Sveiki gyvi kolegos. Prezidentas šiandien susitiko su sveikatos ekspertų tarybos nariais ir aptarė karantino griežtinimo rekomendacijas, pandemijos valdymą. Netrukus spaudos konferencijai dalyvaus 3 iš sveikatos ekspertų tarybos narių. Na, o pradėti spaudos konferenciją paprašysiu prezidento vyriausią patarėją Simoną Krėpštą. Prašau. Labą dieną. Ką tik baigėsi sveikatos ekspertų tarybos susitikimas su ekscelencija prezidentu. Šiame susitikime taip pat nuotoliniu būdu dalyvavo paskirtoji premjerė Ingrida Šimonytė, būsimasis sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys, taip pat laikinosios vyriausybės atstovai ir sveikatos dabartinės laikinai einančios pareigos sveikatos apsaugos ministerijos atstovai. Na, konstatuota susitikime, kad karantinas veikia ir mes stebime sulėtėjusi atvejų augimą, tačiau jisai išlieka didelis ir mes matome apie 10% augimą kiekvieną savaitę. Tai reiškia, kad jei toks augimo tempas išliktų, per kalėdas mes turėtume apie 4000 maksimalų užsikrėtimo atvejų skaičių per dieną. Ir tai yra be abejo labai didžiuliai skaičiai. Tiesiog galima priminti, kad apie 5% naujai užsikrėtusių asmenų patenka į ligoninės ir 9% iš užsikrėtusių asmenų susiduria su blogiausia išeitimi. Tai matematika yra iš tikrųjų sudėtinga ir nedžiuginanti. Na, ekspertai pasiūlė labai konkrečias priemones, kurių turėtų būti imtasi situacijai pakeisti iš esmės. Jau šį pirmadienį ekspertai išsakė 3 grupės priemonių, kurios turėtų būti sugriežtinos. Na ir šiandieną ekspertai detalizavo konkrečiai, kas turėtų būti griežtinama. Be abejo, visi sugriežtinimai ekspertų nuomonė turėtų būti įgyvendinami kaip galima greičiau. Tie sugriežtinimai yra nukreipti į asmenų susitikimų mažinimą, nes, kaip žinome, virusas plinta tuo met, kai asmenys susitinka, ypač kai susitinka uždarose erdvėse, blogai ventiliuojamose erdvėse ir išbūna susitikimo metu pakankamai ilgą laiką. Todėl ribojimai yra nukreipti į prekybos vietas, į ugdymo vietas ir jų ribojimus, į darbovietes ir labai svarbu į šeimų bendravimą. Siūloma apriboti įgyvendinti vienos šeimos politiką ir apriboti 2 šeimų ar 2 namų ūkių bendravimo galimybės. Na, kaip minėjau, prezidento nuomonė, šie siūlymai turi būti įgyvendinti nedelsiant tam, kad išsaugotume 100 gyvybių ir sumažintume didžiulį spaudimą sveikatos sistemai, kuri šiuo metu patiria didžiulės apkrovas. Iliustracijai šiuo metu ligoninėse gydoma daugiau kaip 2000 COVID ligonių ir tai yra beveik 1/4 visų ligonių ligoninėse. Tai yra didžiulis papildomas krūvis. Na ir pabaigai prezidento vardu norėčiau nuoširdžiai padėkoti sveikatos ekspertų tarybos nariams, kurie kartu sudėjus dirbo 100 valandų tiek vakar, tiek užvakar, kad parengtų šitos pasiūlymus ir pateiktų juos be abejo laikinai vyriausybei, kad jie būtų įgyvendinami kaip galima greičiau. Tai ačiū. Dėkui ir keletas klausimų. Pirmasis kelia ranką Ramūnas Jakubauskas iš BNS. Prašau, Ramūnai. Sveiki, turiu keletą klausimų, bet pradėsiu nuo to, ar sveikatos tarybos nariai rekomenduotų Lietuvoje įvesti nepaprastąją padėtį. Dėkuoju už klausimą. Nepaprastoji patirtis yra reikalinga tam, kad būtų galimybė įvesti taip vadinamas komendanto valandas, kurios apribuotų absoliučiai bet kokį judėjimą tam tikromis paros valandomis. Taip, šitas siūlymas taip pat buvo diskutuotas, jis konkrečiai nėra siūlomas šiuo metu, bet be abejo, jeigu situacija blogėtų, niekas neapsaugotas, kad būtų poreikis imtis ir panašių griežtų priemonių. Dėkui, Jeva Pupeikytė, TV3, prašom. Labadiena, norėjau pasirauti dėl darželių uždarimo, nes tarp siūlymų yra rekomendacija uždaryti darželius, bet vaikus leisti būtent tiems, kurie negali dirbti nuotoliniu būdu. Tai šiuo atveju kas būtų daroma, ar iš tikrųjų siūloma uždaryti visus darželius? Ačiū.
mūsų gerbiami ekspertai detalizuos siūlymus ir jų prasme ir teikiamą naudą, nes kiekvienas iš šių siūlymų be abejo turi labai aiškų pagrindimą, mokslinį pagrindimą, pasiteisinusią kitų šalių praktiką ir kitus įrodymus, kuriais kiekvienas iš siūlymų yra grindžiamas. Na, taip, dėl ugdymo siūloma jį maksimaliai apriboti ir kadangi yra teikiamas kitas siūlymas su privalomu nuotoliniu darbu, nebent tai tiesiog fiziškai yra neįmanoma, tai prie to yra pritaikomas ir būtent darželių veiklos algoritmas, kad jie veiktų tik tais tuo atveju ir aptarnautų tik tais tuos vaikus ir žmonės, kurie neturi jokios kitos išeities. Dėkui, na ir dar kolegė Aida iš LRT. Labą dieną. Ar girdite mane? Taip, girdim. Norėjau paklausti dėl visų ugdymo įstaigų. Tai yra ir mokyklų, bendro ugdymo mokyklų nuo pradinių klasių iki 12 klasių. Ir dar kartą pasitikslinti dėl iki mokyklinių įstaigų, ar yra siūlomas visuotinis karantinas visų savivaldybių visoms mokykloms. Tai pirmas dalykas ir antras dėl prekybos centrų. Ar kažkaip parduotuvių, visų parduotuvių darbo laikas yra ketinama riboti ir ar ketinama riboti didelių prekybos centrų darbą. Ačiū. Dėkui už klausimus. Taip, dėl ugdymo siūlomi horizontalūs sprendimai, kurie galiotų visose savivaldybėse, nes matome, kad situacija na, visose savivaldybėse yra tikrai prasta ir netgi blogėjanti. Dėl prekybos veiklų yra konkretus siūlymas ypač apriboti ne maisto prekių prekybą savaitgaliais, kuomet matome didžiausius žmonių srautus, pradedant penktadienio pavakarę. Taip, ir aš dėkoju Simonui Krėpštai, prezidentui. Palaukit, dar yra klausimų, nepabėkit, būkit geri. Dar yra vienas klausimas, taip. Ar į susitikimą čia buvo Ramūnas Jakubauskas, taip. Ramūnas ir Aurelijus Veryga. Ramūnai, čia jūs, ar ne, klausėte? Taip. Gerai, dar vienas Ramūno Jakubausko klausimas iš BNS. Ar į susitikimą buvo kviestas premjeras Saulius Skvernelis ir Aurelijus Veryga? Dėkui už klausimą. Taip, šią ekspertų tarybą normaliai planavome organizuoti ateinantį antradienį, bet dėl situacijos pablogėjimo sušaukėme šiandien, sekmadienį. Ir taip penktadienį kvietėme dalyvauti šioje taryboje tiek paskirtąją premjerę, tiek naująjį sveikatos apsaugos ministrą, tiek laikinai premjerą, tiek ir laikinai sveikatos apsaugos ministrą. Ačiū. Taip, kolegos, o konkretus klausimai dabar galės būti užduoti sveikatos ekspertų tarybos nariams. Ir pirmąjį aš kviečiu pasisakyti klausimas profesorių Mindaugą Stankūną. Prašom. Labą dieną visiems. Na, norėčiau trumpai pareferuoti, kas šiandieną buvo svarstoma sveikatos ekspertų tarybos susitikime su prezidentu ir paskirta premjerė bei kitais vyriausybės atstovais. Tai iš tikrųjų ekspertai dar kartą konstatavo, kad karantino poveikis tikrai yra. Ir mes žiūrėdami į statistiką galime matyti tikrai tą atvejų augimo sumažėjimą, nes tikrai jeigu jis būtų neįvestas, mes matytume skaičius visai kitokius. Ir mes galime matyti, kad tikrai mums trūksta visai nedaug, kad ta situacija pasikeistų. Ir ten mes tiesiog išnagrinėję epidemiologinį informaciją matome, kad ir ne vieną kartą iš šitos tribūnos minėtas R efektyvusis dydis, kuris parodo, kiek vienas žmogus užkrečia kitų žmonių, jisai buvo net šią savaitę, tai yra gruodžio pirmą dieną, nukritęs mažiau kaip vienetas ir toks jau buvo liktai, kaip pasakyti, tikrai geras ženklas, bet matome, kad situacija jinai tikrai yra labai nestabili, šoka ir tie skaičiai ir tikrai reikia imtis tam tikrų sprendimų. Na, aš taipogi gal norėčiau pasakyti, kad mes, kurie nagrinėjame tuos skaičius, matome, stebime juos, mes iš tikrųjų iš tų skaičių matome žmonės ir tikrai
Na, aš kaip šitos komisijos, tos tarybos narys ir, sakykime, kaip visuomenės sveikatos sektoriaus atstovas tikrai noriu pasakyti, kad na, labai jau išreiškia didžiulę užuojautą tiems žmonėms, kurie, sakykime, mirė dėl šitos lygos, tie, kurie kenčia ir tikrai noriu pasakyti, kad mes už kiekvieno skaičiaus matome žmogų, jo likimą, vienu galbūt sunkesnis, kitų lengvesnis, bet tikrai visi mes esame tos pačios šalies gyventojai, esame toj pačioj, kaip sakyti, valtyje ir tikrai mes esame kartu su jumis ir tikrai bandome ieškoti būdų, kaip tą pandemiją įveikti. Taigi noriu tiesiog paprašyti, kad jūs girdėdami mūsų tos rekomendacijas, jūs priimtumėt, kad tai yra tiesiog na, mūsų tiesiog nuoširdus pasiūlymas, ką galima būtų padaryti, kad ta situacija pasikeistų ir kad mes na, visi atsipūstume. Na, aš trumpai galbūt įvesiu, kaip tos pačios rekomendacijos atsirado ir va šitie mūsų siūlymai, tai yra tiesiog buvo jau anksčiau padaryta didžiulė literatūros apžvalga mokslinio tyrimo, buvo įvertinta Nacionalinės visuomenės sveikatos centro duomenys ir buvo, kaip jau ir patarėjas Simonas minėjo, buvo išskirtos kelios tokios svarbiausios rytis, kurios iš tikrųjų na, turėtų būti, tikrai jom turėtų būti teikiamas didesnis dėmesys. Ir jos buvo jau pristatytos jums gruodžio pirmą dieną ir gruodžio antrą dieną vyriausybė priėmė tam tikrus sprendimus dėl karantino griežtinimo, tačiau mes manome, kad jie turėtų truputėlį būti dar ir kitokie ir kad ta, iš tikrųjų pandemija jinai na, pas mus pradėtų slopti. Taigi, ką mes siūlome konkrečiai, tai aš pristatysiu dalį, kitus pakomentuos mano kolegos. Taigi, pirmiausias dalykas, ką iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kad pasaulio studijos, didžiuliai straipsniai rimtose moksliniuose žurnaluose ir mūsų, sakykime, pastebėjimai rodo, kad bene didžiausias plitimas ir didžiausias turėtų būti mūsų dėmesys į mažus susibūrimus. Tai yra mažus susibūrimus, kai susibūrė artimi, šeimos nariai, bičiuliai ir panašiai. Taigi mūsų viena rekomendacija yra, tai yra tiesiog maksimaliai apriboti susitikimus tarp atskirų namų ūkių. Tai reiškia, kad na, neturėtų būti bendraujama, sakykime, su mūsų draugais, kitom šeimom ir panašiai. Tai yra tiesiog tik tai mes turėtume bendrauti tarpusavį tie, kurie gyvena viename būtent name, tai yra tiesiog tai, tik tai tie žmonės, ar tai būtų, gal, kaip pasakyti, mes gyvenam galbūt viena šeima, galbūt gyvenam su tėvais, bet tai yra tiesiog tie žmonės bendravo, kurie gyvena kažkokiam atskiram namų ūkyje. Taipogi mes labai norime siūlyti, kad riboti judėjimą dėl nebūtinų priežasčių, tai yra tiesiog, kad tikrai mes paliktume gyvenamą vietą tik vykstant į darbą, prekybos vietą, į asmenį nepriklausomą nekilnojamo turto objektą, dėl sveikatos priežasčių, kitų paslaugų. Na ir šitas ribojimas neturėtų būti taikomas rekreaciniams pasivaikščiojimams atvirose vietose, kur nėra kitų asmenų, jame dalyvauja tik vieno namų ūkio nariai. Taipogi mes labai rekomenduojame ir tą galiu net ir pats pasakyti, kad turiu savo telefonę asmeniniam, turiu Corona Stop programėlė ir jinai tikrai gali padėti mums sprendžiant šitą pandemiją. Taip, jinai nėra tobula, bet jinai tikrai labai rekomenduojame ją įsidiegti. Siekiant sumažinti COVID-19 plitimą šeimose, tai mes rekomenduojame, kad tose šeimose, kuriuose jau yra sergančių COVID-u arba įtariam, kad tas dalykas būtų tiesiog dėvimos medicinės kaukės, visi tą nariai tą dalyką darytų. Na ir mes labai norime paskatinti visus ir tiesiog toks būtų net ir labai, sakyčiau, toks stiprus skatinimas, tai yra dažnesnis patalpų vėdinimas, tai yra tikrai gali mums padėti sumažinti viruso plitimą ir tas yra tikrai rekomenduojama ten šeimoje, kur yra sergantis vienas asmuo, kur serga asmuo, tai visos patalpos turėtų būti vėdinamos nerečiau kaip kas valandą, tai tas dalykas turėtų būti daroma, o darbo vietoje, jei patalpoje yra daugiau nei vienas asmuo, vėdinama bent kartą per valandą, esant natūraliam vėdinimui, esant dirbtiniam, maksimalus oro apykaitos režimas su maksimaliu naujo oro paėmimu. Tokios yra rekomendacijos iš mano pusės, na ir jeigu turėsite klausimų, aš pasistengsiu atsakyti, o kitas rekomendacijas, kaip minėjau, pristatys mano kolegos. Ačiū.
Dėkui profesoriui Stankūnui. Pirmoji turbūt eilėje ranką kelianti yra Asta Dudurytė iš LNK. Prašom, Asta, jūsų klausimas. Labadiena, ar girdite mane? Taip, taip, girdim. Tiesiog jūs užsiminėte apie svarstymus riboti judėjimą. Ar tai tas ribojimas panašus, koks buvo per Velykas? Aš dabar to negalėčiau atsakyti, yra tiesiog vykdančiosios valdžios būtų sprendimas, kaip tą dalyką užtikrinti. Mes kaip ekspertai sakome, kad to ribojimo įvedimas ir jo laikymasis, jisai tikrai esminiai prisidėtų prie pandemijos suvaldymo. O kaip tą dalyką bus įgyvendindama, sakykim, praktikoje, tai jau tiesiog, tai yra, kaip minėjau, vykdančiosios valdžios kompetencija. Dėkui. Ieva Žigaitė, LRT žinios, prašom jums. Labadiena, ar girdite? Taip, girdim. Dėl komendanto valandos, galbūt konkrečiai turėtume siūlymų, kada jinai turėtų būti, ne kada, iki kada. Ačiū. Na, tikrai neslėpsiu, kad mes ir taryboje svarstėme apie komendanto valandą ir, sakym, ten tikrai tokius griežtus apribojimus. Nu, dar mes tikimės, kad iš tikrųjų mums pavyks išvengti tokio dalyko, nes, kaip minėjau, yra tam tikrų tokių ženklų, kad ta situacija jinai gali stabilizuotis ir tikrai nereikės tokių drastiškų dalykų. Tai kol kas mes apie tai kalbam, šnekam, bet to siūlyti dar nesiūlome. Dėkui. Matau Aidos iš LRT ranką pakeltą. Ar čia iš anksčiau ranką, ar dabar? Naujas klausimas, Aida. Norėčiau paklausti jūsų siūlymo, ką jūs siūlote daryti dėl ugdymo įstaigų, pradedant darželiais, pradinukais ir baigiant dvyliktokais. Ar siūlote, jūsų manimu, reikėtų nuotolinio visuotinio? Ačiū. Tai iš tikrųjų mes esame parengę labai konkrečias rekomendacijas būtent dėl to, kaip pasakyti, mokymosi organizavimo, nes tai yra irgi studijos rodo, ir kaip tik vienai neseniai publikuota metanalizė parodė, kad būtent ugdymo įstaigų veiklos ribojimas yra viena iš efektyviausių priemonių pandemijos suvaldyme, bet aš šitą dalyką galėčiau pristatyti, bet man šitas rekomendacijas konkrečiai rengė mano kolegos vadovavimas pogrupis, tai aš tiesiog perdodu šitą klausimą, palieku šitą klausimą jam, tai yra tiesiog būtų, manau, teisingiausia. Dėkui ir matau dar Astos Dudurytės ranką pakeltą, dar pakartot norit, pratęs klausimą. Nebuvo ranka ne, iš... Ačiū, ne. Dėkui. Tai tada aš dėkoju profesoriui Mindaugui Stankūnui, atsakėte visus klausimus, o dabar dar viena sveikatos ekspertų tarybos narė, šiandien taip pat dalyvausi susitikime, profesorė Edita Sužėdėlienė, prašom jūsų žodis. Labadiena. Iš tikrųjų noriu pratesti kolegos Mindaugo pristatytus siūlymus, kurie buvo ekspertų tarybos pristatyti šiandien ir tie siūlymai liečia prekybos vietų veiklą ir siūlymus ir rekomendacijas, kaip turėtų persiorientuoti įstaigų veiklą artimiausių laikotarpių, bet prieš minėdama konkrečius siūlymus, gal dar trumpai norėčiau pakomentuoti, kad iš tikrųjų dabar situacija epidemiologinė mūsų šalyje greičiausiai jau yra pasiekusi arba arti piko ir kaip be būtų gaila, vis tik tai ta situacija sutampa su priešventiniu laikotarpiu, tai vėlgi yra didžiulis iššūkis ir sveikatos ekspertams, kaip formuluoti siūlymus susijusius vat, būtent su šituo visuomenės gyvenimo periodu ir karantino griežtinimo sąlygomis. Bet vis dėlto, jeigu mes norime, iš tikrųjų, kaip buvo minėta, sveikatos apsaugos sistemos išvengti perkaitimo ir didžiulės įtampos ir taip pat
esmingai pakeisti šitos situacijos eigą, mes vis tik tai turime įvairiose srityse, vis tik tai buvo sutarta ekspertų grupėje, vienokius ar kitokius griežtesnius ribojimus įvesti. Taigi jau šiandien buvo užsiminta ir jūsų klausimas buvo adresuotas dėl prekybos vietų. Taigi ekspertų grupė iš tikrųjų siūlo sugriežtinti ribojimus prekybos vietose, nes mes matome judėjimo vektorius pastarosiomis dienomis, ypač savaitgalinių laikotarpių, aiškaus judėjimo link prekybos vietų, ypač didžiųjų prekybos centrų. Žinoma, tai susiję su pasiruošimu prieš šventiniam laikotarpiu ir tai yra suprantama, bet visgi susibūrimai ir padidėjęs judėjimo intensyvumas šitais vektoriais vis tik yra žinoma ir moksliškai įrodyta, kad tai yra vienos didžiausių dedamųjų, kurios daro įtaką pandemijos plitimui, infekcijos plitimui. Taigi ekspertų grupė siūlo, na bent, kaip sakyčiau, mažiausia galbūt griežtinimo priemonė visur rimtumu svarstyti ne maisto prekių prekybos vietų, tai yra parduotuvė išskyrus vaistinės, išskyrus veterinarijos, optikos, ortopedijos priemonių parduotuvės uždarymą savaitgaliais ir penktadieniais popietinėmis valandomis nuo 17 valandos. Visgi diskutuotinas yra ir keltas taip pat klausimas ir apie griežtesnius prekybos vietų uždarimus. Vėlgi svarstytina galbūt ne tik savaitgalinėmis valandomis, bet ir apskritai uždarimas ne maisto prekių parduotuvių. Taip pat buvo siūlymas ekspertų tarybos, kas iš tikrųjų dera ir su sveikatos apsaugos ministerijos šiam posėdėje pristatytais siūlymais didinti plotą skirtą vienam pirkėjų uždarose patalpose prekybos vietose, negu dabar yra nustatytas. Taip pat ekspertų taryba siūlo pagalvoti ir prisiminti praktiką pirmo karantino apie darbo dienomis parduotuvėse rekomenduojamas valandas tam tikroms rizikos grupėms, pavyzdžiui, seniorams, jiems apsipirkti siūlomas valandas, kad tai būtų ta rizikos grupė, na, šiek tiek apsaugota nuo reiškia, bendro pirkėjų srauto prekybos vietose. Tai tiek būtų siūlymų susijusi su prekybos vietomis, o kita grupė siūlymų buvo ekspertų sutarta, kad atsižvelgiant į sudėtingą epidemiologinę situaciją ir faktą, kad nemaža dalis infekcijos atvejų yra nustatoma darbovietėse, apie 17 su trupučiu procentų iš visų nustatytų atvejų, bet tai jie, aišku, dar kartu ir su neidentifikuotais atvejais, ten greičiausiai toj daly taip pat yra dar atitinkamas procentas darbovietėse nustatomų infekcijos atvejų. Taigi siūlymai susiję su įstaigų darbo reorganizavimu. Siūlymas būtų toks, kad privalomas nuotolinis darbas visoms įstaigoms, ne tik valstybinėms, bet ir privačioms, kur tą nuotolinį darbą galima būtų užtikrinti, kur yra galimybės. Taip pat yra siūlymas griežčiau kontroliuoti karantino darbo sąlygų organizavimą ir jų laikymasi darbovietėse, siūlant pasitvirtinti darbo karantino metu planus, kur būtų aiškiai nurodytas darbuotojų, kurie dirba nenuotoliniu būdu sąrašas, jų darbo organizavimo sąlygos. Taip pat patalpoje turėtų būti po vieną darbuotoją, jeigu tai to neįmanoma užtikrinti, privalomos kaukės kartu ir bendrose patalpose ir ribojami kontaktai bendrose patalpose darbo vietose. Ir privalomas kontaktų registravimas, taip pat labai aiškus planas, veiksmų planas nustačius COVID-19 atvejį darbovietėse. Na ir kitas paketas siūlymų susijusi su
infekcijos valdymo darbo vietose, tai ekspertų taryba siūlo sugriežtinti COVID-19 plitimo ir prevencijos ir karantino sąlygų laikymasi darbo vietose, inicijuoti ir sustiprinti kontrolę vykdančių institucijų, pavyzdžiui, valstybinės darbo inspekcijos ir kitų viešai administravimą užtikrinančių institucijų tikrinimus, kaip tų sąlygų laikomasi. Taip pat yra siūlymas įkurti atskirą liniją, pranešti apie pažeidimus, kurie susiję su COVID-19 situacijos kontrole, pavyzdžiui, arba tinklapį, arba telefonų liniją ir taip pat užtikrinti operatyvų reagavimą į tokius pranešimus. Na ir turbūt paskutinis punktas, ką taip pat siūlo persvarstyti ekspertų taryba, tai yra užtikrinti, kad nedarbingumo išmokos asmenims esantiems izoliaciją siektų iki 100% darbo užmokesčio. Priminsiu, dabar jis yra 62,06% ir būtent tai tikrai paskatintų laikytis izoliacijos reikalavimų darbuotojams ir tą rekomenduoja Europos ir lygų ir kontrolės prevencijos centras. Tai turbūt tiek rekomendacijų konkrečių susijusių su priekybos vietomis ir su darbovečių užtikrinimu kontrolės darbovietėse. Ačiū. Dėkui profesoriai Editai Sužiedelieniai. Matau klausimų į ranką kelią kolegė Aida iš LRT. Prašom. Aš vėl norėčiau grįžti prie ūkdymo įstaigų, nuo darželių iki mokyklų. Ar tai jūsų grupės objektas, nežinau, nes jūsų kolega sakė, kad iš tikrųjų perduosiu profesoriui Kestučiui, tai atskira ekspertų grupė tą iš tikrųjų rekomendacijas pasiūlė ir jūs taip pat jas išgirsite. Taip, dėkui profesoriai Editai Sužiedelienei. Ir tada ir pakviesime ir žodį tarti, ir atsakyti jūsų klausimus. Dar vieną sveikatos ekspertų tarybos narį, profesorių Kestutį Petrikonį. Prašom. Labadiena, gerbiami klausytojai, tai iš tikrųjų labai, labai džiugu buvo šiandien dalyvauti susitikime ir pristatyti mūsų per savaitgalį ekspertų taryboje parengtas rekomendacijas dėl papildomų ribojimų, bet pirmiausia norėčiau pasakyti, kad vėlgi pradedant šitą šios dienos susitikimą buvo įvardintas Šiaulių ligoninės direktoriaus Remigijos Mažeikos tokia kaip ir į situaciją, kokia jinai susidariusi yra ligoninėse, vėlgi galbūt ne visur ligoninėse ir ne visose Lietuvos regionuose yra taip, kaip yra Šiauliuose, kur iš tikrųjų jau pacientus sergančius COVID-19 infekciją ligoninėse gydo gydytojai reabilitologai, dėl to, kad jau turbūt nebėra kitų, kurie galėtų tą daryti dėl darbo krūvio, galbūt dėl užsikrėtimo. Vėlgi noriu pasakyti, kodėl mes šiandien dieną kalbam apie ribojimus, dėl to, kad iš tikrųjų sveikatos apsaugos sistema jau yra prie tos ribos, kas jau buvo pasakyta, kad kas ketvirtas pacientas hospitalizuotas serga COVID-19, kas trečias, kuris papuola į skubios pagalbos skyrių, jisai ateina su COVID-19 ligos simptomais. Beveik kas antras, kuris gydomas intensyvos terapijos reanimacijos skyriuje, gydomas dėl COVID-19, kas antras, kuriam taikoma dirbtinė plaučių ventiliacija, taip pat serga COVID-19. Pusė pacientų, kuriems gydimas taikomas deguonės kaukėmis, taip pat yra COVID-19 pacientai. Tai iš tikrųjų matom, kad sistema beveik visa dirba. Dėl vienos ligos pacientų, dėl labai klastingos ligos ir vėlgi mirštančių skaičius, jis vėlgi mus neramina. Ir vėlgi žinom, kad jeigu sistema negalės funkcionuoti, turėsim tikrai daug invalidumo, daug mirčių, užsitęsusį sergamumą dėl kitų ligų. Vėlgi dėl to šitie apribojimai yra mūsų visų pareiga ir mūsų visų tikslas. Ir vėlgi šiandien buvo taip pat psichologės, profesorės Nidos Žemaitienės pasiūlymas, kad iš tikrųjų geriausia dovana kalėdoms tai yra vienas kito apsauga, tai vėlgi tai yra labai svarbi rekomendacija, mes turbūt priimkime tai.
Kalbant apie kaukės, vėlgi kaip gydytojam yra rekomenduojama laikytis ir kaip galvoti, tai reikia rekomenduojama galvoti, kad tu sergi COVID-19 infekcija, o prieš tave šalia tavęs esantis žmogus yra rizikos grupėje. Tai tada tie atstumai ir tie visi ribojimai tampa labiau suprantamesni. Ką mūsų grupė, kokias užduotis gavo? Mūsų grupė gavo asmens sveikatos priežiūros įstaigų grupę įvertinti ugdymo situaciją ir galimus priemonės, kurios galėtų pagerinti. Tai mes konstatavom, kad iš tikrųjų ugdymo įstaigų arba veiklos tam tikri ribojimai, jie iš tikrųjų yra labai efektyvūs. Po mažų grupių susitikimų, tam tikrų apribojimų, mažinant infekcijos plitimą, tai ugdymo įstaigos yra antra grupė. Ir vėlgi tai poveikis į vadinamą reprodukcijos santykio rodiklį RT, kas buvo įvardinta, tai gali būti jau po pirmos savaitės, jeigu iš esmės tos priemonės yra taikomos ir jos yra efektyvios, galima tikėtis 11% punktų sumažėjimo. Tai vėlgi šiandienai tam tikri ribojimai yra ir tikėtis vėlgi galima, kad tas RT, kuris šiandienai buvo įvardintas kaip 1,10, kad jis galėtų sumažėti. Per antrą savaitę įvedus tokius galima tikėtis iki 16%. Gražinus, vėlgi tam tikra dalis tų, sakykime, poveikių, jeigu ten į visą sistemą negalima išimti vieno tam tikro galbūt ribojimo ar priemonės ir tikėtis, vėlgi galima pastebėti, kad tas rezultatas, jisai grįžta, tas neigiamas rezultatas grįžta, bet ne taip greitai. Vėlgi tai dėl to mes įvertindami visus tai ir mokslinės rekomendacijas ir Lietuvos situaciją ir mūsų grupių ekspertizę. Siūloma iki mokyklinio ugdymo įstaigas, labiausiai šitą priemonę būtų skirta darželiams, rekomenduojama lankyti tik tiems vaikams, kurių tėvai ar globėjai neturi galimybių dirbti nuotoliniu būdu. Tai jeigu galvojam, kad kitos priemonės, kurios skatina darbą nuotoliniu būdu, tai tas laikotarpis iki švenčių jis yra, nėra ilgas, mums reikia iš tikrųjų esminio pagerėjimo, tai vėlgi galima galbūt per tą laikotarpį tas kelias savaitės tikėtis, kad vėlgi tai nesukels labai didelių socialinių, psichologinių ir galbūt ekonominių problemų. Tai mūsų toks siūlymas dėl darželių. Dėl pradinio ugdymo vėlgi ten yra didelė problema, vėlgi buvo didžiulė diskusija ir greičiausiai kaip ir visuomenė ir bendruomenėse yra tokia diskusija, kad iš tikrųjų pradinukams netinka arba beveik netinka kontaktinis ugdymas, kontaktinis mokymas, tai iš tikrųjų mes siūlom paskelbti atostogas ir kad tos atostogos būtų pridėtos prie kalėdų atostogos ir paskui kada jau vėliau išlyginti galbūt tas ugdymas spragas. O pagrindinis vidurinis ugdymas ir toliau vykdomas nuotoliniu būdu, kai kur jisai su tam tikrom pertraukom vykdomas, tai rekomenduojama, kad tas ugdymas iš tikrųjų pereitų į nuotolinį būdą, kol bus situacija, kol pagerės. Kitos mūsų siūlomos rekomendacijos, mažinant viruso plitimą, tai buvo sveikatos priežiūros ir globos institucijos, tai labai nesigilinant norėčiau pasakyti, kad pagrindinis mūsų buvo siūlymas dažniau testuoti gydytojus, slaugytojus ir kitus darbuotojus įprastais dabar PGR ar greitaisiais testais ir aišku, jeigu atsirastų galimybė, vėlgi labai aktyviai siūlom įsigyti kuo greičiau tos testus, nes per ilgai tas pirkimas Lietuvoje tęsiasi tų greitųjų antigeno testų, kurie vėlgi pagerintų galimybę, kaip pavyzdį pateikėm Jungtiniai karalystiai, kur kiekvienas sveikatos priežiūros specialistas, dirbantis ligoninėse, gauna du testus ir per savaitę du kartus, kadangi žinom, kad tų testų jautrumas nėra pakankamas, tačiau galbūt dalį galima būtų testuoti ir pagauti ir tie žmonės neišeitų į darbą ir iš tikrųjų jie vėlgi nenorėdami, galbūt pacientai yra saugus dėl to, kad apsaugos priemonės, tačiau kai kurių yra kitų rizikų, kur gali užsikrėsti. Taip pat, kai dabar yra toks išplitimas visuomeniai, kai mes galvojam, kad ne visi dar besimptominiai viruso nešiotojai yra pagaunami testuojant dabartiniam priemonėm, tai į ligoninę visi hospitalizuojami turi atlikti testą ir jeigu jis neigiamas, jam atliekama hospitalizacija ir gydymas, jeigu teigiamas, vėlgi atitinkamai jis hospitalizuojamas į COVID-inius skyrius, tai siūlom pakartoti
net jeigu jis buvo neigiamas atlikus hospitalizavimo metu testą, tai pakartoti po 5 dienų, per pirmas 5 hospitalizacijos paras. Ir jeigu ilgiau hospitalizuojami, tai Lietuvoje 80% gydome 6 dienas, tai jeigu hospitalizuojami ilgiau, tai daryti tyrimus kas 5 paros. O aišku, atsiradus simptomams tiek pacientams, tiek visiems kitiems, tai siūloma pradėti testuoti greitaisiais antigeno testais, vėlgi pasikartojam, kad tai būtina priemonė. Dar viena priemonė, kuri yra labai svarbi įstaigoms ir vėlgi, kadangi sergančiųjų sveikatos priežiūros specialistų ir saviizoliacijai esančių, taip pat daugėja Lietuvoje, daugėjant ir pacientų, ir bendrai sergamumui, tai griežtai laikytis stiklinio darbo organizavimo principo, kai asmens sveikatos priežiūros ar slaugos globos įstaigose dirbantis darbuotojai iš tikrųjų laikytųsi to ciklo, nedirbtų vienu metu keliose darbovietėse, o jeigu keičia tas darbovietės, prieš ateinant į kitą darbovietę atliktų PGR testą ir iš tikrųjų būtų saugu, kad jisai nėra nešiotojas ar nesirga infekcija. Ir taip pat vėlgi paskutinė mūsų rekomendacija, vėlgi, kurią galima interpretuoti ir visai, tai buvo sudėti maksimalias pastangas siekiant išsaugoti tiek būtinosios pagalbos, tiek planinės sveikatos priežiūros paslaugas tiems pacientams, kurių ligų diagnostikos ir gydymo atidėjimas sukeltų didesnį sergamumą, negalę ar mirštamumą. Tai yra imperatyvus prašymas, siūlymas tą sistemą, sveikatos priežiūros slaugos globos sistemas iš tikrųjų apsaugoti nuo šito per didelio neįveikiamo sergančių skaičiaus. Tai vėlgi, jeigu norim gerų rezultatų, turim visi pasistengti ir būti solidarus, kas šiandien jau turbūt kelis kartus buvo paminėta. Tai dėkui Jums uždėmesi. Dėkui profesoriui Petrikoniui. Kolegė Aida, Jūsų klausimas. Taip, kolegė Aida, turbūt jau... Aš vis dėlto dėl darželių ir mokyklų norėčiau pasitikslinti. Jūs siūlote, kad pradinukai dabar išeitų atostogauti jau dabar iki Kalėdų? Taip. O darželinukai tiesiog irgi nebūtų vedami darželius, tik tie vaikai, kurių tėvai... Taip, teisingai supratote ir tikimės, kad vyriausybė išgirs šitus siūlymus ir iš tikrųjų atsižvelgs. Ir galbūt įves kažkokių dar papildomų sąlygų, kurios galėtų pasiekti tą rezultatą, kokio mes tikimės rekomenduodami šitas priemonės. Tai dėkui tada profesoriui Kęstučiui Petrikoniui ir visiems sveikatos ekspertų tarybos nariams, kurie dirba neskaičiuodami dienų ir valandų ir teikia rekomendacijas. Kolegos, visos šios šiandienos taip pat ekspertų rekomendacijos bus paskelbtos kaip visada prezidento interneto puslapyje. Na, o aš dar anonsuoju, kad maždaug 13.30 surengsime dar vieną nuotolinę spaudos konferenciją po Lietuvos Respublikos prezidento susitikimo su kandidatu į susisiekimo ministrus Mariumi Skuodžiu. Iki.